Po nakvynės Monterėjuje pakeliui į San Franciską užsukome į prieplauką. Daug šeimų Monterėjuje turi savo katerį ar jachtą. Čia Monterėjaus miesto dalis, kur kažkada buvo sardinių fabrikai ir jie klestėjo, tačiau masiškai pradėjus jas žvejoti, jos buvo išgaudytos ir šis verslas apie 50-uosius praeito amžiaus metus žlugo, o fabrikai bankrutavo. Paminklas žymiems Monterėjoje gyvenusiems žmonėms. Vienas jų rašytojas Džonas Steinbekas. Jo vardu pavadinta aikštė, kurioje stovi paminklas. Mes jau San Franciske. Miesto municipalitetas. Откуда берется 909 миллиардов? Didelis įplaukas miestas gauna iš turizmo. Miestas išsidėstęs šiaurinėje San Francisko pusiasalio dalyje. Jame netoli 900 000 gyventojų. Мы сейчас встанем, и вот как раз самая высокая точка Сан-Франциско. Vykstame į pačią aukščiausią vietą San Franciske, kad galėtume apžiūrėti miesto panoramą. San Francisko įlanką pirmą kartą atrado ispanų ekspedicija 1769 metais. You're gonna meet some gentle people there. All those who come to San Francisco. Finansinis miesto centras. Will be a loving there in the streets of San Francisco. Так что за это платить отдельно дело. Я хотел вам сказать по этому поводу, есть... Žemės kaina tokia, kad bet kuris namas čia pastatytas pigesnis negu žemė, ant kurios jis stovi. Vieno namo kaina čia ne mažiau kaip $1 000 000. Но он обязательно есть. Называется Бэк-Ярд. А этот район, он, Вторая мировая война, когда закончилась, всем американцам, которые были на фронте, давали суду $20 000, 10 офицеров 20 000, рядовым 10 000 $, без процентов. Этих денег тогда, в 1945 году, достаточно было, чтобы жениться, обзавестись хозяином. Вот впереди идет подземный скоростной трамвай. Это не наземный, это подземный трамвай. Он здесь просто вышел наружу. Мы подойдем к нему сейчас. Vykstame prie auksinių vartų tilto, kuris jungia San Francisko miestą su Merino apygarda. Nors geografinė padėtis buvo labai nepalanki ir buvo kalbama, kad tiltą pastatyti neįmanoma, jis buvo baigtas vos per 4 metus ir pradėtas eksploatuoti 1937 metais.
Viso tilto ilgis 2800 metrų. Smailėjantys beveik 230 metrų virš vandens iškilę bokštai laiko du milžiniškus lynus, suvytus iš plieninių vijų, ant kurių pakabinta viršutinė tilto dalis. Alkatraso sala, kurioje matyti buvęs sunkių darbų kalėjimas ir buvo kalinami pavojingiausi Amerikos nusikaltėliai. Atminimo lentelės Auksinių vartų tilto statytojams. Tiltas yra vienintelis kelias, vedantis iš San Francisko į šiaurę. Tūkstantis 1915 metais San Franciske vyko pasaulinė paroda ir tuo tikslu buvo pastatyti paviljonai. Čia vienas iš jų – menų paviljonas. Tai mėgstama miestiečių poilsio vieta. O tokie autobusai San Franciske kursuoja iki šiol. Vykstame į pagrindinio San Francisko prekybinio rajono centrą. Union Square. Anksčiau aikštė buvo apstatyta džentelmenų klubais, religinės paskirties statiniais, o dabar čia įsikūrė parduotuvės ir ofisai. San Francisco, high on a hill. Ant aukšto postamento 1903 metais pastatyta bronzinė pergalės deivės statula. Ši statula ir užrašas ant jos postamento skirti priminti amerikiečių karo vado Devėjaus pasiekimus 1898 metų Ispanijos Amerikos karo metu.
Понимаете, у нас пришел мэр новый, и он сказал, давайте муниципальный сделаем пешеход. Viena miesto įžymybių – tramvajai, kurie panašiai kaip funikulierijoje juda traukiami metalinio troso. Čia vienas stambiausių Amerikoje – Bank of America būstinė. Совершенно верно, это из математики, из философии, из физики, но не все еще одарили. Учитывая цвет, учитывая форму, учитывая... 20-е, 30-е годы, 500, и знаменитый ГАЗ, Горьковский завод, Сталинградский тракторный завод, Челябинский тракторный завод, Харьковский тракторный завод, Московский автомобильный завод. Это все американские проекты, это все американские ученые, специалисты, технологи. 10 человек. А почему Россия так не любит Америку? Время такое. Рядом с Чайнатауном итальянский город. И здесь также Джорджа Вашингтона и собор, двуглавый собор справа, Святого Петра и Павла. В этом соборе когда-то проходило венчание Мерлин Монро и Джо де Маджо. Хотя это были вторые браки, вроде нельзя идти в церковь, но его итальянские родители настояли. Mes įlipom. Tokį kelią. Lombardo gatvė – labiausiai vingiuota gatvė pasaulyje ir dėl to įtraukta į Gineso rekordų knygą. Gatvė susideda iš 8 atkarpų, jos pakilimo kampas 27 laipsniai, todėl automobilių greitis čia neviršyje 8 km per valandą. Ji grįsta raudonomis plytomis, yra 180 metrų ilgio, buvo suprojektuota ir įrengta 1922 metais. Laivas, kuris vežiojo krovinius į Rusiją pagal lendlizą Antrojo pasaulinio karo metu. O lydėdavo juos ir saugodavo tokie povandeniniai laivai. Memorialas kare žuvusiems 52 Amerikos povandeninių laivų įguloms atminti. Tos pačios Alkatraso salos vaizdas iš pietų pusės. San Francisco prieplauka. Tai labai populiari vietos gyventojų susibūrimo vieta. Čia veikia 14 pilno aptarnavimo restoranų ir 90 parduotuvių. Krantinėje gali išvartuotis iki 300 jachtų.
įlankos tiltu vykstame link Oklendo, pakeliui sustodami vadinamojo Lobių saloje. Mes tuoj sustosim, prašau nefotografuoti, nes tuoj Važiuojame naujojų tiltų, o čia šalia senasis tiltas, kuris dabar demontuojamas. Beje, bendras šio tilto ilgis viršija 7 km ir techniškai jis dar sudėtingesnis negu Auksinių vartų tiltas. Išvykstame iš San Francisco. Pernakvoja Mercedė, toliau važiuojame Kalifornijos prerijomis. serpentininė gatvė, ane, vienintelė serpentinų gatvė. Tai tiktai kažkurie vienai vietai. Esame Sierra Nevados kalnuose ir važiuojame į Josemičio nacionalinį parką. Kirsdami kalnus, vykstame link Josemičio slėnio. Mercedo upė. Čia neseniai įvyko griūtis. Laimė keliu tuo metu niekas nevažiavo. Tų didžiųjų krioklių, kurių pilna šitame slėnyje, reikia pamatyti. Šitos uolos, kurias mes matome tos statinį, yra 1 kilometro aukščio. Krioklys pavadinimu Kapitonas. Na, būkite labai atsargus. Vieni įdomiausių medžių nacionalinėme parke tai sekvojos.
Josemičio parkas užima virš 3000 kvadratinių kilometrų ir jį kasmet aplanko virš 3 milijonų lankytojų. Mūsų autobuso vairuotojas Osvaldas padeda mums įsiamžinti. Matau, kaip įspūdingai atrodo slėnis ir kiek jumyse yra to. Šis krioklys yra aukščiausias Šiaurės Amerikoje ir 6. pagal dydį pasaulyje. Vanduo iš jo krinta per 3 salas iš 739 metrų aukščio. Čia radome puntuką parko viduryje. Josemičio nacionalinis parkas įkurtas 1890 metais. Dėl šių nuostabių vaizdų parkas įtrauktas į UNESCO pasaulio paveldą. Fotografuojamės prie labai didelio krioklio, kurį galima peršokti. Bet žiūrėk, Osvaldas, kokiai pozai. Aš nufilmavau. Vilutė čia kaip undinėlė. Pernakvoję Bakersfielde vykstame į mirties slėnį. Kaip pagalbėti, gal kažkam persidėti, kažkaip surūšiuoti, kad visų daiktų nenešiotume, kai kuriuos galime suvalkoti pompomis, ką tik vieną geležį.
Tolumoje matyti Sierra Nevados kalnai. Mūsų kelias eina per prerijas. Keliai Amerikoje, nepriklausomai nuo to, ar tai būtų magistraliniai ar vietinės reikšmės, tikrai geri. Važiuojame vis gilyn į kalnus. Sierra Nevada, ispaniškai snieguotasis kalnagūbris. Kalnai driekiasi iš šiaurės į pietus apie 750 km. Vėjo jėgainių ištisas miškas. Pakeliui mūsų autobusas sustoja degalinėje įsipilti kuro. Valstijos, kokios yra tos 4 kalbų valstijos. Privažiavome Mirties slėnio nacionalinį parką. Tai žemiausia, karščiausia ir sausiausia vieta Amerikoje. Ramiojo vandenyno plokštė yra ir vandens srovė iš aukštesnių vietų. Mirties slėnis atrastas apie 1849 metus, kai čia atklydo į Kaliforniją traukiantis aukso ieškotojai. Jau darosi karšta. Čia vyrai bando ieškoti aukso. Turbūt ieškosi aukso grįžęs jau. Kai saulė nusėda, pasislepia, kalnuose lapų paties mirties slėnio mes dar... Smėlio kopos. Karštis kaip dykumoje. Tūkstantis 1913 metais Mirties slėnyje buvo užfiksuota aukščiausia Amerikoje temperatūra, kuri siekia beveik 57 laipsnius Celsijaus. Nu kaip, Jurgi, nešalta? O, Atvykome į nacionalinio parko lankytojų centrą. Termometras prie įėjimo rodo 104 laipsnius Fahrenheitą. Tai yra
40 laipsnių Celsijaus. Parko maketas. Stambiausi gyvūnai gyvenantys slėnyje, didžiaragiai, kalnų avinai. Vieta, kurioje mes fotografuosime ir tada jau išvažiuosime. Esame žemiausioje mirties slėnio vietoje. Oro temperatūra virš 40 laipsnių pagal Celsijų. Pučia gan stiprus, karštas ir sausas vėjas. Įduba yra apie 86 metrus žemiau jūros lygio. Jis susidarė dideliam žemės luitui įsmukus žemyn, o šalia esanti žemė iškilo ir tapo kalnais. Šis procesas tęsis ir toliau. Beje, įdomu tai, kad vos už 136 km nuo šios vietos randasi pats aukščiausias Sierra Nevados kalnas, Whitney kalnas, kurio aukštis 4421 metras. Kelias, kuriuo einame, baltas nuo druskos. Kaip nekeista, nors tai ir karščiausia vieta žemėje, bet kartais čia pasitaiko šalnos ir gali iškristi sniegas. Taip atrodo druskožemis. Ženklas parodantis jūros lygį. Viena gražiausių mirties slėnio vietų. Dėl neįprasto ir savito gamtos grožio čia dažnai filmuojami atskiri įvairių filmų epizodai. Mirties slėnyje buvo nufilmuotos Marso peizažo scenos, filme Robinzonas Kruzas Marse, taip pat atskiros scenos filmuose Trys krikštatėviai, Godumas, Žvaigždžių karai ir kituose. Atvykome į Las Vegasą. Na, apie Las Vegasą pasakoti tikriausiai daug nereikia. Tai didžiausias Nevados valstijos miestas. Tai vienas didžiausių pramogų ir azartinių lošimų centrų pasaulyje.
daugybė kazino, viešbučių, kasdieniai koncertai, šou pritraukia turistus iš viso pasaulio. Iš viso Las Vegaso teritorijoje randasi virš 80 kazino, keli tūkstančiai žaidimų paviljonų, daugybė aukštos klasės viešbučių. Šiuo metu esame centrinėje miesto dalyje, esančioje pagrindinėje gatvėje, kuri eina iš šiaurės į pietus ir vadinasi Las Vegas Strip arba tiesiog Strip. Daugelis pasaulinio garso kompanijų pasirenka būtent Las Vegasą reklaminėms akcijoms, firmų pristatymams, nes tokios paslaugos čia laikomos norma ir tam tinka esama miesto infrastruktūra. Atėjome prie vienos lankomiausių miesto vietų viešbučio Bellagio, kur kas pusvalandį vyksta šokančių fontanų pasirodymas. Said there's no one, how does love get so off course? You love me, it's a feeling like this. It's centrifugal motion, it's perpetual bliss. It's that pivotal moment, it's so criminal. This kiss, it's criminal. This kiss. Sumažinta Eifelio bokšto kopija. Mieste gyvena apie 600 tūkstančių gyventojų, o kasmet jie aplanko apie 37 milijonai svečių. How I wish that there were more than 1829 metais prekybinė vilkstinė vykusi iš Los Andželo į Techasą įrengė čia stovyklą. Plieskiant karščiui, keletas savanorių nusprendė dykumoje paieškoti vandens. Tai jiems pavyko. Vėliau ši vietovė buvo pavadinta Las Vegas. Ispaniškai tai reiškia derlingi slėniai. Empire State Building. I'm gonna
gonna keep on the run. I'm gonna have Las Vegaso me some miestas fun. It cost me buvo my įkurtas very last dime. 1905 metais. Ilgą laiką tai buvo stambus geležinkelio mazgas ir pagrindinė vieta papildyti kūrų traukiniams, vykstantiems iš rytų į vakarus ir atvirkščiai. Dabar apie tai primena nebent vienas iš viešbučių ir kazino Main Street Station, kuris apsuptas senovinių vagonų, paverstų į kavinę ir muziejų, o keleivinio traukinių eismo į Las Vegasą nėra. Rytas Las Vegase. Nors keliamės ir nelabai anksti, bet miego mažoka. Atvykome papusryčiauti į kazino. Nors laikas dar ankstyvas, bet prie žaidimo automatų jau renkasi lankytojai. Kai kurie jų gal net nebuvo nuėję miegoti, nes kazino veikia ištisą parą. Vykstame prie Raudonųjų uolų kanjono. Pats kanjonas randasi Mohavės dykumoje, pietinėje Sierra Nevados kalnų grandinės dalyje yra Raudonųjų uolų kanjono nacionalinio parko dalis. Kanjono lankytojų centras. Aš irgi pafilmuosiu befotografuojantį. Taip atrodo dykumos augmenija. Parkas išsiskiria daugybę uolų ir jų atodangų. Dažniausiai dominuoja raudona, geltona, žalsva spalva ir jų atspalviai. Uolos sudarytos iš smiltainių ir mėgstamas turistų bei alpinistų.
Mes taip pat įsidrasiname palaipioti. Dėmesio. Va ten va vanduo būna. Iš ten paėmė buteliuką. Gerai. Labai liuks vaizdas. Klausyk, panorama čia fantastiška. Pala, va, pasižiūrėkit, kas čia apačioj. Nuo viršaus atsiveria puikūs vaizdai. Vėlyvą popietę grįžtame į Las Vegasą. Pasistengsime apžiūrėti tai, ko nematėme praeitą vakarą. Ištisos salės žaidimų automatų. Atėjome prie viešbučio ir kazino Luxor. Iš jo matyti viešbutis ir kazino Mandala Bay. Statinys yra tiksli, kiek sumažinta Egipto piramidės kopija. Sako, kad šviesos spindulys esantis piramidės viršūnėje toks stiprus, kad įjungus pilnu pajėgumu jis matomas net iš kosmoso. Čia piramidės vidus. Kambariai, kurie matyti iš vidaus, išdėstyti 30 aukštų. Pačios piramidės aukštis 107 metrai. Spend all night with the dealer, trying to get ahead. Spend all day at the Holiday Inn, trying to get out of bed. Ooh, Las Vegas.
viešbutis ir kazino Excalibur. Kompleksas pastatytas ir dekoruotas senosios Anglijos stiliumi, pasako apie karalių Artūrą ir jo stebuklingą kardą dvasia. Hey baby, let's go to Vegas. Kiss a single life goodbye. Hey baby, let's Alus go Las to Vegase. Vegas. Bet on love and let it ride. Lying on the bank of the river, stars are dancing, Lord, it's hot. Holding you is what I live for. I just had a crazy thought. Ir ledai. Hey baby, let's go to Vegas. Kiss a single life goodbye. Hey baby, let's go to Vegas. Bet on love and let it ride. Vietos policija čia nusiteikusi draugiškai. Marines and a preacher too. Part of PBR history. Take a gamble and say I do. Hey baby, let's go to Vegas. Kiss a single life goodbye. Hey baby, Atrodo, kad pastatas tuoj nuvirs. Viva Las Vegas, sparkling lights, dangerous living, tumbling dice. You're my ace in the hole now, honey. I'm your lady. Viešbučių, kazino salės, prabangiai dekoruotos. Čia veikia garsiausių pasaulio firmų parduotuvės ir atstovybės. Kiss a single life goodbye. Hey baby, let's go to Vegas. Bet on love and let it ride. Viva Las Vegas, sparkling Čia įdomi kazino ir kavinė, kur imituojami džiunglės. Kelias tikrai karas. Londone yra gamtos muziejus, tokia kino gaudai, kurie